Labai džiaugiuosi galėdama vėl pristatyti Jums mažą reportažą iš Kinijos, iš Šanchajaus. Štai stovime mes vėl čia viešbutyje prie šios tikrai labai gražios senos akmens skulptūros, nes lauke lyja. Taip norėjau, kad būtume lauke, bet žinokit, 30 laipsnių karščio ir pila kaip iš kibiro. Šanchajaus centrinės gatvės tikras šurmulynas. Kur tau žmogau čia nešurmuliuosi, kai mieste 22 milijonai gyventojų? Rimta konkurencija trimito šokėjoms sudarė tiesiog gatvėje pramogaujantys senjorai. Įsijungę savo atsineštą muziką, jie nieko nepaisydami smagiausiai įsijautę šoko. Netrukdė net perdėtas prašalaičių dėmesys. Senolė net sportuoti bandė, bet ir ją pagavo šokio ritmas. Trimito pasirodymas prie Šanchajaus televizijos bokšto, kaip ir įprasta festivalio metu, tokiais atvejais yra efektingas ir pakankamai trumpas. Svarbiausia ateiti, nustebinti ir išeiti, kai visi tavęs dar tebenori. Labai džiaugiausi, kai pamačiau tikrą situaciją. Mes ko neveikiam tuos lietuvius, sakom, tai moterys, tai tokios, tai enokios, merginos, tai per plonos, tai per storos, vyrai irgi tokie plūgeliai. Pasirodo, reikia išvažiuoti į Šanchajų. Reikia čia pabūti Kinijoje, kad tu pamatytum, kokie tie lietuviai paklausus. Žmonės net vaikus ant rankų ėmė, dėjo, kad jie galėtų su tais lietuvaičiais nusifotografuoti. Jūs galvojat, kad tai toks vienas akimirksnis, kuris plyksteli ir daugiau nebūna? Ne, žinokit, mes tikrai esam puikūs, tik niekada nemokam pasigirti. Pasirodo, tie lietuvaičiai ir temperamentingi, ir akį traukiantys, o jau trimito vyrai tai su vis ištirpo. Rytoj paskutinėme reportaže dar daugiau, na, o daugiausia ryto suktinėje sekmadienį 8:30. Bet džiaugiamės tuo, kad jūs tikrai apsilankėte portale ir kad jūs mus palaikinot ir kad jums pasirodė įdomu, kas gi vyksta čia Kinijoje. Ačiū Jums ir iki rytojaus. LRT LT portalui Zita Kelbickaitė iš Šanchajaus.